Gerą dieną, ačiū, kad žiūrite Lietuvos ryto televiziją, eteryje ir gyvenime nauja diena. Šiandien laidoje kalbėsime apie šildymo sezoną, kuris artėja po poros mėnesių, taip pat aptarsime karo Ukrainoje aktualijas, bei kalbėsime apie baltarusius, kurie nuo režimo traukiasi į Lietuvą, jau apie 10 tūkstančių tokių žmonių yra skaičiuojama Lietuvoje. O pradedame laidą nuo pokalbio apie tai, kam šalims ir miestams reikia ruoštis rinkoje mažėjant rusiškų dujų ir bendraujame su Vilniaus vicemeru Valdu Benkunsku. Valdai, sveiki gyvi. Sveiki. Nuo to globalesnio klausimo ir pradėkim. Šiuo laikotarpiu rinkoje atsiradus permainų ir dėl karo, ir dėl kitų faktorių miestams, kam reikia būti pasiruošus? Tai iš tikrųjų tiek Lietuvos, tiek Europos miestams yra nelengva vasara, galvojant apie žiemos iššūkius, ypač kalbant apie šildinimosi sezoną. Ir pagrindinis klausimas, tai aišku, apsirūpinimas kuru. Tai Vilniuje iš esmės paskutinį sezoną ateinantį mes dar turėtume naudoti daug gamtinių dujų šilumos gamybos procese, bet dėl iškilusios kainos, kuri šiai dienai siekia apie 170 eurų už megavatvalandė, kaip tuo tarpu praeitą sezoną vidurkis buvo 90 eurų už megavatvalandę ir tai buvo rekordiškai aukšta kaina. Tai be jokios abejonės tokie dalykai skatina ieškoti alternatyvų, nes tos sąskaitos vartotojams, sumokant už tokią dujų kainą, taptų tikrai jau nebepakeliamos. Tai gera žinia yra ta matyti Lietuvoje ir Vilniuje, kad šilumos nepritruks, mums nereikia mažintis temperatūrų ir kitaip skaičiuoti, kaip kad turėti reikiamą šilumos kiekį, kaip kitur Europos miestuose matome tokia padėtis gali iškilti. Bet pagrindinis mūsų klausimas, aišku, yra suvaldyti kainas ir dėl to yra skaičiuojamas ir ieškomos kitos alternatyvos, kurios leistų vartotojams užtikrinti kuo įmanoma mažesnės sąskaitas žiemos laikotarpio. Kokios tos kitos alternatyvos galėtų būti? Tai iš esmės kitos iškastinio kuro rūšis, kurios šiai dienai yra svarstomos, tai yra pirmiausiai mazutas, kuris istoriškai Vilniaus miesto šilumos ūkėje buvo naudojamas paskutinį kartą 2013-2014 metais tame sezone. Ir būtent šituo kuru skaičiuotume, kad pakeisti tas išbrangusias dujas. Tai mums leistų iš tikrųjų dabartiniam kainam ir skaičiavimais sutaupyti ženklias sumas ir užtikrinti, kad kainų vidurkis būtų galbūt net ir mažesnis, negu buvo praeitą pasibaigusį šildymo sezoną. Aišku, čia yra iššūkių. Visų pirma, tai yra gamtosauginis klausimas, nes mazutas yra daug taršesnė kuro rūšis, kurią reikėtų turėti. Ir dėl to būtų, aišku, didesnė tarša, būtų didesnė taršos mokesčiai. Reikia, aišku, turėti ir visas technines galimybės jį atsigabenti čia, nes jau ūkis yra kelis metus nenaudojamas. Ir kitų technologinių iššūkių taip pat yra. Tai dabar kaip tik visos tos alternatyvos ir galimos dedamosios yra skaičiuojamos, vertinamos. Ir artimiausių metų matyti sprendimą reikės priiminėti. O galbūt čia yra tik tai planas B, jeigu dujų kaina, tarkim, grįš į tą situaciją, kuri buvo prieš gerą mėnesį, tai matyti šitie skaičiavimai irgi nebetaps prasmingi. Taigi mes ruošiamės bet kuriam variantui, visų pirma siekdami, kad šilumos nepritruktų Vilniuje ir kad antras dalykas, kad tos kainos būtų kiek įmanoma mažesnės. Kiek greitai galima šitos alternatyvos įgyvendinimui pasiruošti, jeigu aplinkybės palankios? Mes turim sezono pabaigą sezono pradžią spalio mėnesio pabaigoje ir iš esmės visi parengiamieji techniniai dalykai jau dabar yra ruošiami ir daromi. Čia kažkokių didelių investicijų piniginių tiesiog nereikia daryti, bet tai yra techniniai klausimai, kuriuos reikia padaryti. Tai iš esmės per rugpjūčio mėnesį tikrai sprendimas jau turės būti priimtas ir fiksuotas, nes reikia daryti išankstinius kuro įsigijimus ir panašiai. Tai nepasibaigus vasarai, mes jau žinosime, kaip atrodys mūsų šildymo sezono žiemą. Jeigu kalbėtume apie ekologinius iššūkius, apie kuriuos užsiminėm pokalbio metu, kokie jie, kaip juos galima suvaldyti? Tai matom, kad visa Europos Sąjunga turi problemų dėl Rusijos sukelto karo ir tyčia suorganizuotos energetinės krizės dėl energetikos padėties iššūkių. Matom, kad tokiose valstybėse kaip Vokietija, Prancūzija, netgi užkariamas senos akmens anglies pagrindų varomos elektrinės. Tai mums tokių dalykų iš esmės daryti nereikia, ta tarša būtų mažesnė. Tai pagrindinis dalykas be abejo jokios abejonės, kad mazuto deginimas yra daug
daug taršesnis kūras negu dujos. Ir čia reikėtų iš tikrųjų tinkamai pasiruošti, peržiūrėti ir filtravimo sistemas. Ir tuos kelis mėnesius žiemos laikotarpiu matyta tarša tikrai būtų didesnė. Bet čia yra jau rinkimasis mažiausios blogybės iš visų esamų. Nėra čia labai didelio noro ar entuziazmo tą mazutą turėti Vilniuje, bet tiesiog čia nebelieka pasirinkimo. Ir tam, kad pražiemoti ateinančią žiemą, tokie sprendimai tiesiog yra neišvengiami ir juos reikės matyti priimti. Bet visi skaičiai dėl taršos, dėl visų taršos mokesčių dar šiuo atveju, šiuo momentu yra jie atviri, nes kaip tik vyksta poveikiai vertinimai ataskaitos rengimas ir tenais visi tikslų skaičiai bus padaryti. Gera žinia yra ta, kad tai būtų labai laikina priemonė, nutaikyta tik tai šaltiesiam žiemos mėnesiam, tai yra 4-5 mėnesiam, o kitą šildymo sezoną jau tikrai galėsim pasitikti kitom nuotaikom, nes Vilniuje iš esmės iškastinio kuro šildymo procesų nebereikės, bus pabaigtas Ignitis grupės šiuo metu įgyvenimas biokūro katilų statybos projektas ir 23 metų sezoną mes iš esmės jau nei dujų, nei mazuto galėsime nebenaudoti. Kalbant šią temą, vicepirmininkas Seimo Vytautas Mitalas kreipėsi į Ignitis grupę, prašė išsiaiškinti, kokioje stadijoje dabar yra statybos darbai ten jūsų žiniomis. Kokia yra situacija? Tai turbūt geriausiai pati Ignitis ir galėtų pakomentuoti, kokie yra ten baigtumo lygiai ir panašiai. Mes žinom tik tiek, kad iš tikrųjų rangovai po to, kai pasitraukė ir bankrutavo buvę rangovai, yra naujai atrinkti, darbai yra vykdomi, bet kaip iš Vilniaus miesto pozicijos visą laiką ir sakėm, matydami, kokie yra statybų baigtumo padėtis, kad artėjančiam šildymo sezonui tikėtis, kad kažkokie pajėgumai bus papildomai paleisti, neverta, ir tai pasitvirtino. Tai čia realu iš tikrųjų objektyviai vertinti, kad šita jėgainė pradės veikti nuo 23 metų šildymo sezono pradžios. Kalbant apie ilgesnį laikotarpį, apskritai šitas išsilaisvinimas nuo rusiškų dujų, kaip turėtų atrodyti miestuose? Tai turbūt natūraliai mes esam praėję jau šitą didžiausią laikotarpį ir tą dujų atsisakymo perinant prie biokūro konversiją. Vilnius liko paskutinis miestas dėl tam tikrų savo kažkada padarytų klaidų. Pirmiausiai tai pasirenkant 15 metų išnuomoti šilumos ūkį Rubikonui, Veolios grupiai, kurie kaip ir turėjo tas investicijas padaryti, bet jie nepadarė ir dėl to mes dabar dar turim 100 milijoninius ieškinius ir ginčius su buvusiais investuotojais. Tai iš esmės man atrodo, kad po to, kai Vilniuje pasileis ir veiks šitie biokūro katilai, tai Vilniaus ir Lietuvos šilumos ūkis iš esmės naudos labai nedidelį ir neženklę dalį gamtinių dujų ar kito iškastinio kūro ir mes būsim priklausomi šiuo atveju jau nuo biokūro, biomasės, kuri yra toj pačioj Lietuvoje auginama, ruošiama. Aišku, jos kaina per paskutinį sezoną taip pat padvigubėjo, bet čia yra jau globalūs dalykai susijęs ir su infliacija, ir su ta sukelta energetinė krizė. Tai viskas brangsta tame tarpe ir šiluma, tik tiek, kad šiuo atveju naudoti dujas ir šiuo atveju rusiškas dujas tikrai jau nebereikės. Kitos šalis susidurs su didesnėmis problemomis, apskritai turbūt energetikos išteklių trūkumų. Ką Lietuva, dar pasikartojant, padarė teisingai šitoje vietoje? Tai matyt, teisingiausiai sprendimai buvo priimti prieš gerą dešimtmetį, kai Lietuva nusprendė, matydama jau tuo metu Gazpromo šantažą pereiti visiškai prie nepriklausomo savo dujų importo šaltinio, tai yra per suskystytųjų dujų terminalą Klaipėdoje ir dabar mes esam visiškai nepriklausomi nuo to, ką daro Rusija. Aišku, kainos mes įtakoti negalim, bet priklausomybė ir nusipirkti ir atsivežti dujas iš bet kurio pasaulio tiekėjo tikrai galime ir tai yra mūsų matyt didelė pergalė. Tai čia yra būtent tas pavyzdys, kuriuo dabar seka kitos Europos valstybės. Matom, kad Vokietija, kuri buvo kardinaliai priešingą kelią pasirinkusi tiesti dujotiekius su Rusija, dabar ieško iš kur nusipirkti ar išsinuomoti laikinai suskystytųjų dujų terminalus. Tai matyt, kad mūsų pavyzdys prieš dešimtmetį, kaip
neturėti reikalų su Rusija ir jos dujomis, na, puikiai dabar iliustruoja, kurio keliu turi eiti Europą. Tai tik tiek, kad energetikos projektai yra imlus laike, jie yra greitai nepadaromi ir tam, kad atsisakyti dujų ir tapti, na, nepriklausomiems nuo šitų kenksmingų partnerių, iš esmės reikia, na, šiek tiek laiko ir tai užtruks, kol kitos Europos Sąjungos valstybės tą pasieks ir matyt, kurį laiką dėl to reikės mokėti dar padidintą kainą. Kągi, ačiū labai už pokalbį. Laida Nauja diena, tęsime visiškai netrukus ir karo Ukrainoje aktualijas bei Rusijos sprendimą bombarduoti Odesos uostą po to, kai buvo sutarta tarsi dėl grūdų eksporto. Aptarsime kartu su atsargos majoru Dariumi Antanaičiu. Likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją.